Vakar specialiai dar ištraukęs baidarę, užbrėžiau liniją. Štai va tokia. Ir jeigu galvoju, vandens lygis kils, tada jau orientuosiuosi. Ir dar ekstra uždėjau pagalį, kad jeigu jau šitą pagalį pasieks vandens lygis, tai jau reikės sunerimti. Bet, kaip ir sakiau, beveik tas vanduo čia nieko nevaikšto. Ar tie link deltos ramiai gaidžiai gėda. O dabar yra, kiek dabar yra, 7:03. Nu va, 8 valandą išplauksiu. Pavalgau, išsivalau dantis ir varom. Vėjas labai geras. Pučia ta kryptim. Žodžiu, tiesi man į nugarą bus. Nu. Nebėg. Tai šiandien visai pavėjui kaposiu. Tas gerai. Bent šiandien atsipūsiu biškį. Vakar buvo nelengva. Tai dabar dar iki pietų bus neblogas oras, pusiau saulutė, pusiau debesys, o paskui lietutis. Bus lietaus 2-3 valandas ir paskui vėl į vakarą pagerės oras. Tai šiandien tai va su mini škvaliuku. Tai mėgauti saulę. Svarbu vėjas palankus. Tas labai svarbu. Į kairę, į dešinę. Kairę, į dešinę. Ne, ši pagrindinė vaga skaičiuojama tą dešiniai. Čia dabar bus didelis išsiplėtimas. Dvi didelės vagos ir po to jis vėl susijungia, vėl išsiskiria, bet man reikia į dešinę. Dabar pusė 12. Tai matė tą juodulį. Čia dabar taip užviesino jį, bet jisai nėra toksai šviesus. Nu, patamsinam. Va, čia jo tikrojo. Tikrasis atspalvis dangaus. Bet virš manęs yra truputį šviesiau. Truputį šviesiau ir paskui jau kaip ir vėl bus neblogas oras. Tik įsakiau ryte, kad bus lietaus kelias valandas, tai dabar 50-50. 12, tai va, tipo dabar debesis. 12, pirma debesis, o antrą valandą vėl saulė, tai. Arba kažkaip aš šiandien praslysiu ir kampu, nes jie pučia iš ten į ten. Tai iš dalies taip link Rumunijos šiaurės. Ir jeigu praslysiu, bus visai gerai. Šiaip tai jau ruošiuosi į krantą stoti, todėl plaukiu arti kranto, kad reikėtų greit saulės panelės nuimti ir sijoną užsidėti. Ko visai nenorėčiau, šiaip visai gerai čia man taip sėdėti. 3-3-1 dabar kilometro iki Juodosios jūros. Na tai mano atveju iki Juodosios jūros yra 3-7-3 man iki Juodosios jūros ir tada dar plus ta distancija prieš srovę. Tai jeigu kas nematė to vlogo, viso plano grįžimo atgal, kaip planuoju prieš srovę ir kuo, tai čia įdėsiu kažkur kortelę. Don't tell me, baby, 'cause I don't mean
what happened last night. Oh no, just say it wasn't. Ne, neišvengiu lietučio, bet labai silpnas. Labai silpnas. Gal ilgai ir nesitęstai. Bet pagalvau, vis tiek reikia užsidėti sijoną, nes ką čia. Silpnas tai silpnas, bet jeigu ilgai tu plauksi per tą silpną, tai vis tiek elektronika sušlops ir panašiai, tai geriau jau apsirengti ir pasiruošti normaliai. Nes aš jau esu pasimokęs iš savo klaidų. Atsimenu Suomiją, kai pradėjau minti dviračių praeitais metais. Tai pravažiavau Latviją, Estiją, savaitę praėjo, jokio lietaus. O galvoju, jėga, džinai, super. Toliau minu Suomiją, jokio lietaus, geras oras. Galvoju, nu gal čia tai visai ir normalu, dar, bet Suomiu paklausiu, sakau, o čia pas jūs normalus toks oras? Ne, čia sako, žiauriai reta, nes dažniausiai būna apsiniauk ir lyja Suomijoj. Nu, okei, galvoju. Ir aš jau pradėjau min, man atrodo, antrą savaitę jokio lietaus, nu, aš jau toksai, o, jėga, jau čia bušu rekordus. Ir po to atsimenu, tų dienų pasižiūrėjau, o, jau šiandien lis. Nu, gerai, galvoju, jau viskas, pas mane visos saulės panelės apkarstytos, dviratis apkarstytas, elektra, žodžiu. Nu, ir matau, jau debesis ateina, tai savo pasakiau, ai va, pradės smulkiai pradėti linoti. Ir tada sustosiu, susirinksiu visą elektroniką, susipakuosiu. Kai jau pradės smulkiai linoti. Mhm, smulkiai. Kai kalė lietus, kaip iš dušo, aš ten tik tai striukė greitai, ten ištašys, kol išsitraukiau, saulės panelės, ten nusiemiau, stringa, nesusigrūdo, jos šiaip didelės, nu, tarsi, jos kai susipakuoja gan tokios storos. O ant dviračio tos tašės, tai jos kuklios, vis tiek ten grūdį, lyja, belia kaip. Viskas, sakiau. Tai buvo mano pirmas lietus toj kelioniai. Ir pasakiau jau savo viskas. Pamatau debesis, ateina į mano kryptį, viskas. Sustoju, apsirengiu, susitvarkau elektroniką ir toliau minu. Ir laukiu lietaus. Jokių laukimų pirmųjų krapenimų, nes tie pirmieji krapenimai kartais taip čia kala. Nu, aišku, čia nais biškį kitokią situaciją, aš galiu vienu judesiu, vienu sijono uždengimu apsikloti viską, ant dviračio truputį ten buvo sudėtingiau, bet va, iš dalies geriau nelaukti krapenimo, dabar jau nustojo, jau net ir saulutė, dar manau kokia gera valandėlė ir viskas jau bus vėl mėlynas dangus, bet Skandinavijoje tai negali taip naiviai galvoti, ten kas 10-15 minutės vis palyja, kartais stipriau, kartais silpniau, kartais ištaikyva kelias dienas arba net savaitę be lietaus, o kartais visą savaitę lyja, tai ten tikrai labai neprognozuojama, tad geriau nelaukti. Geras, radau paskutinį užlindusi nuo Kauno čizlės batonėlį. Skonis nepakeitęs, konsistencija žinoma aptrintas, 10 kartų aptirpęs, bet čitlės, šiaip geri batonėliai, ne per saldus, aš labai juos taupiau už dalies, nes jie tikrai skanus, bet nu kelioniai nepritaupysi, reikia valgyti. Tai va, dar vieną užsiliukusi radau. Eik tu savo. Laukiniai arkliai. Kai geras. Tikai kietai. Prie tavęs iš galo tai neįsiu.
Tai kai nerealiai ką. NSL. Mano viena yra iš svajonių. Tiesiog tai va, pamatyti laukinius arklius. Tik aš tą tikėjausi pamatyti kada nors Amerikoje, bet ne Rumunijoje, nes jie irgi laukiniai. Paleisti, jų niekas neprižiūri. Savo vaganosi. Geras. Bet jauni visi. Yes. Viena iš svajonių kaip ir išsipildė. Dar viena svajonė. Ir baltas yra. Aš jį pirmą ir pamačiu, jis atėjo atsigerti. Bet šiandien pradėjo krinkšti. Man atrodo, nelabai patiko mano kompanija. Tiek kapojau, priplaukiau miestelį Rasovą, galvojau, o, pagaliau aš jį priplaukiau, apsipirksiu, maisto prisikrausiu, vandens prisipilsiu, pavalgysiu ir panašiai. Pasižiūriu pra Google Maps'us. Nei parduotuvės kažkokios didesnės oficialios, nei bankomato, nei restoranų, vienas kažkoks susmirdęs baras yra. Ne, nu tai aišku, ten bus kokios vietinės parduotuvėlės, bet tu jom galėsi tik tais grinais atsiskaityti. O aš dar nesu išsigrinęs. Čia ką naikintuvai laksto. Nesu išsigrinęs rumūnų pinigų. Tai net nesilaipinsiu tą miestę. Stoju čia į krantą ir varau valgyti. Nes žiauri alkanas, bet galvau ten va pavalgysiu. Bet šiandien jau nepriplauksiu, tai rytoj. Rytoj priplauksiu miestą Černavodą arba Černavodą, nežinau net kaip įvardinti, tai jau nemažas miestas, visko yra, yra ir bankomatų, ir parduotuvių, ir restoranų, tai čia pasipildysiu savo visas atsargas, tai man iki jo šiaip 17 km. Tai kaip ir šiandien dienos pabaigoje pasiekčiau aš tą miestą, bet jau bus tamsu ir panašiai, tai jau kažkur prieš jį pernakvosiu, ar tada rytoj eisiu į miestą. Apsipirksiu ir panašiai. Jo, dabar kol kas orai truputį atšalė. Nors atrodo karštas, saulutė kepina, bet 21-22. Man jau čia gan vėsoka. Tai taip dar porą dienų pasilaikys, o paskui jau vėl 27-29, mačiau ir 30 bus. Bus gerai.
Vienas senesnis už Titaniką. Kitas laukia potvinio, kol bus prikeltas antram gyvenimui, nes dabar užslinkęs ant kranto. Jo. Čia nesitsatskina. Nuskendai, tai ir tupėk. Turi savo vietą, tai ir būk. Tokią vietą apsistojau, daug labai žirgų pėdsakų, pasagų, kanopų, prispaudytas smėlyje, kakučių yra, į vieną įminiau, bet čia viskas ok, yra žyvečikė, rytoj vėjas kils, o kryptis laikysis iš ten, tai reikės laikytis kairio kranto arčiau. Ir man iki miesto, kokie, nežinau, 7-5 kilometrai. Šiandien mano sąskaitoje apie 43-44 kilometrai. Visai neblogai. Dabar gan gražios tokios uolos prasidėjo, skardžiai. Ramumo. Kaune taip nebus ramu. Tikrai ne. Tai reik pasimėgauti. Ką, kirtaus. Čiau.